important win for us, you know, especially for the team with the new coach. We didn't play defense, especially in third quarter and first quarter. We didn't use bonus foul, and in a moment when we were up 16 points, we stopped playing defense and immediately stopped play unselfish in offense. We step up in fourth quarter with aggressive defense and we win this game. What's your first impression about the team? Team has potential. Team can play aggressive defense. We have an athletic team enough for that. We will see if we make some addition, correction. We have time for that. Manau, neblogai žaidėm tris kėlinius, buvom žaidime, neleidom atitrūkti. Lietkabelį, aišku, subirėjom ketvirtam kėlinį ir viskas prasidėjo, na, kvailų klaidų, ne kvailų, bet kokius penkis kartus gal atimė, aš skaitau per visas gal rungtynės, ar penkis, ar šešis vidurį aikštės ir įmetė iš karto taškus. Ir taip pat pralaimėjome atšaukusius kamuolius, neįmanoma žaisti tokio lygio komanda kaip Lietkabelis, minus 20 kamuolių, 41-21. Toliau, manau, buvo šiandien lemiamas toks momentas Labučio trauma, nes gerai ėjo ir Lietkabelis žaidė maža žema sudėtim ir jis kaip tik tiko prie to žaidimo. Tuo momentu buvo persilaužimas, manau, rungtynių. Ne, jis dar yra, bet ten vyksta derybos su jo agentu. Kiek rimta Labučio trauma, gal žinot? Nu, nežinau, ką tik gavo, tai sunku pasakyti. Matyt, pasitempė koją.